Tiek štai visi, kai pabaiga būtų.
diskriminacijos. Nejaustų nieko. Aš tai šiaip jaučiu. Laimingas. Aš tai jaučiu, žinau, pavyzdžiui, net ne vieną, reikia man šitą daryti. Taip, kad Thank you.
Taip,
ten leidžia normalu, maisto Galvoju, su ką man plaukai dar, nes vienu menu bus. Laimas prašys. Didelį nulį.
people.